Sveiki visi krepšinio aistroliai, šiandieną sveikiname su jumis iš Alytaus. Ir čia susitinka vietos Alytaus Dzūkija ir Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Nėra itin gera, sezoną pradėjo labai gerai Rusas, dabar pastaruoju metu buksuoja bet 3,5 minutės šiose rungtynėse Prostranas. Geras perdavimas Vaitkui, Vaitkus iš toli ir dar vienas Igno Vaitkaus tritaškis. Prostranas, geras perdavimas čia į kraštą Sklijaničiui. Pats Prostranas atakuoja iš toli ir dar vienas tritaškis. Džeimsas Geivinas nesiryšta mesti per Karlį Petrukonį, atsilošia prie tritaškio ir atakuoja krepšį besibaigiant kėliniu ir Anatolijus Kaširovas. Geras perdavimas Markeliūnui, Markeliūnas ir vėl gauna bloką nuo Vaidoto Volkaus, Paulius Markeliūnas. Nerezultatyvus kėlinys. Abi komandos bendrai pelnė 3, dabar jau 5 taškus. Vėl nepataiko iš pokrepšio, kol kas antrajame kėlinėje nesiseka. Rasti kelių link varžovų krepšio. Klysta čia svečiai, Markeliūnas. Randa pokrepšio Džeimsą Geiviną. Negali rungtyniauti šis amerikietis. Ir čia Karolis Guščikas. Prostanas. Ryštas, vis tik nesiryšta atakuoti, Lavas čia. Ne, ir Tony Prostranas vis tik tai liko aikštėje. Tai klaus metimo iki pilnos laimės amerikiečiui. Hernandezas geras, reidas po krepšiu. Ir trečiojo kėlinio pabaigos lieka, Lavas lieka su kamoliu. Čia veržiasi Džermeinas Lavas ir ilgai sulaiko amerikietis. Kėdainių komandai taip lengvai grįžti į rungtynes ir čia Anatolijus Kaširovas. Gerai sukasi. Priekyje, bet puolėjas. Ir čia Karolis Petrukonis. Ketvirtojo kėlinio pabaigos ir vos 4 taškai skiria komandas. Čia dar kartą tikrai turėsi mažiausiai 2 atakas, per kurias galėsis ištirpdyti tą 5 taškų pranašumą. Šiose rungtynėse yra viskas, ten Julius Kazakauskas kitoje aikštės pusėje kabinasi ant lanko.